energijos ir pastangų šiandien turėjome, bet gale pritruko, kas svarbiausia yra krepšinį, man atrodo, ketvirtajam kelinį, kada sprendžiasi rungtynės, paruoštų metimų ir teisingų sprendimų. To pasakoje, pažiūrėkit, padarėm 24 klaidas. 24 klaidas. Simas Jarumbaskas, dar vienas puikios jo rungtynės, nors žaidė daug minučių, rungtynės baigė dėl 5 asmeninių pražangų, bet apskritai apie Simą Jarumbauską, akivaizdu, kad esat patenkintas juo žaidimu, bet kiek, kuris dar gali tobulėti, kokios jo yra lubos ir kiek jis dar gali tobulinti savo žaidimą? Ne, Simo šaunuolės, ko iš jo netimsi, tai pas jį visą laiką kiekvienos rungtynės energiją, jis atiduoda visą save. Bet lubos, jam reiktų va priimti, ko, ką aš ir sakau, teisingus sprendimus, kada reikia. Tai manau, kad tą eigoje, žiūrėdami video ir kalbėdami su treneriais, mes, man atrodo, galim tą pataisyti. Rungtynių pabaigoje nenuleidot rankų, praktiškai iki paskutinės minutės, nepaisant to, kad turėjo dviženklį deficitą, bet vienu metu atrodė, kad galbūt net ir pavyks sugrįžti pačioje pabaigoje, bet ko visgi pritrūko, kad pačioje rungtynių pabaigoje likus minutai dviems pavyktų dar labiau priartėti prie panevežėčių. Tai pasikartosiu, gale pritrūko teisingų sprendimų priėmimų, paruoštų metimų, o kad mes grįžom, tai tik tai komandai padėka, kad jie nesulūžo kaip praėjusias trejas rungtynės, kai sunkus momentas, jie vis tiek lipo ragais nagais ir stengiasi išlaikyti tą intrigą iki galo. For sure, far away from our game, how I want that we were playing, but the most important thing that won tonight, but still we still have many problems. We start very very soft, very slow defensively, then in some crucial moment on plus 10, plus 12, we made some childish mistake. Today Piano didn't punish us, but for sure we must start game better, and on those kind of moments we must play much more smarter. Mintis apie rungtynės būtų, kad komanda pradėjo lietokai, treneris nėra patenkintas taip, kaip komanda turėtų žaisti, bet su aktyvinos gynyba, kažkiek rizikavus, jie padarė pranašumą 10-12 taškų, tai tas ir leido, bet akcentas buvo, kad reikia tobulinti žaidimą. The first half of the game, a lot of turnovers in the first quarter, only one three-point shot in the first half. What did you change at the second half to be better? No, like I said, it was terrible. First 6 minutes was like 6-7 turnovers, like kid basketball, you know, and I don't know why. About shot, it's not a problem, you know, we took all open shot, in one moment was 0-12, but okay, there's basketball, it's not about that. It's about those turnovers, about our intensity in defense, you know, and we must understand in what kind of situation we are right now in LKL. And for me, it's like, you know, how to say, painful that I have feeling that we don't understand what kind of situation we are in. Klausimas buvo, kodėl buvo tokia pirma pusės loginės, buvo tik vienas pataikytas tritaškis, tai treneris akcentavo, kad tiesiog pradėjom per minkštai, buvo labai daug klaidų, 6-7, tai bet metimai buvo neblogios selekcijos, tai tiesiog susikupimo dalykas. A lot of fans of Lietkabelis here in Pasvalys today, how do you rate an atmosphere in this away? They're amazing. They're, you know, after the Neptunas game, KMT, I said that they still support us. You know, results are obvious, not how we want, not how they want, for sure. But they are still with us, you know. And I just one more time can say big thanks to them. And now I'm sure that they will continue to support us. Klausimas buvo apie fanus, bet kadangi buvo jų pasvalyje labai daug, tai treneris, žinoma, džiaugiasi, tai komanda nelošė taip, kaip turėtų žaisti, bet fanai ištikimi, tai treneris labai džiaugiasi.